Pagaliau grįžta į savo žemę. Čia jau buvo koks mėnesis nuo praeito sykio, kai viskas užsnigę buvo. Pažiūrim, kaip bus pas mane. Pagaliau grįžau į savo žemę po ilgo laiko. Galiu taką matyti. Ir galvoju, šį laiką paskirsiu pakalbėti daug, grįžti vėl prie intencijų. Tai prieš 2 metus, lygiai toje pačioje vietoje čia buvau, sniego ir buvo. Ir, viską tada angliškai pateikiau. O nuo tada mano intencijos čia žemėje mažai kiek pasikeitė. Tikslas čia tebėra. Čia man mokykla. Kadangi aš, kai pakeliavau, aš tikėjaus galbūt rasiu, kur galėsiu įsilieti ir vadinti tą vietą namus ir prie bendruomenės nugyventi. O nebetikiuosi, kad taip lengva tą atrasti, tai todėl šitą žemę nupirkau. Ir kad taptų man mokykla, kad vietoje eiti kokius nors gamtinės žemdirbystės arba permaculture kursus, tai aš pasimokinsiu iš praktikos. Ir tai tikslas čia toliau išmokti, kaip savarankiškai gyventi ir su gamta, ir su kintančiom sąlygom. Oi, čia biškį nulaužę sniegas, taką pakeitė. O išmokti, kaip gyventi su dabartiniais laikais, tai reiškia, kaip prisitaikyti su mūsų plastikos obsesija ir kaip išmokti daryti dalykus su šiukšlėm, pernaudoti. Ir norėčiau išmokti, kaip užsiauginti savo maistą, nors žinau, užtruks dar keletas kiek metų, iki kol galėsiu būti visiškai nepriklausomas. Iki to reikės namą pastatyti. Tai šių metų intencija pastatyti namą ir tik mažai įsivaizduoju pažaisti su augalais pasyviai, kad turėčiau kažko pakramsniuoti. Tai ačiū Dieve, šiltnamis nenulūžo, šakos pilna nulūžo. Šičia mano palapinė visiškai nulūžo. Brezentas, bye. Užvakar nupirkau medvilninių brezentų, kad nebeturėčiau su šitą šūdinę plastiką užsiimti. Ir, kur čia pradėti? O viduje šiltnamyje. Čia gan šilta. Nieks čia nelabai pasikeitė. Čia biškį paaugo. Pamirę. Čia gal reikėtų palaistyti gerai. Gerai žinot. Matai, kokia žiema buvo. Šitą medį visiškai sužalojo. O, blemba. Netikėta, dar stovi mano palapinė. Nieko sau. Aš galvoju, tu tikrai dingai. Kas nors čia įlindo. Ir pavalgė. Ar čia žmogus įlindo, ar neprisimenu šitą paliekant adarą. Matyti šalkė buvo, jeigu net mano padaškas ėdė. Gaila, bet nors palapinė stovi. Čia man didelis pliusas. O čia įdomu avių velėna po žiemos. Tai kaip mulčius visai gerai atrodo. Mano obelis. Ką čia gali sakyti mano? Čia techniškai mano, bet gamtiškai tik prižiūriu. O čia nieko sau. Bus man medienos. Gaila, buvo gražus medis, toks koks buvo, bet gamta ima, gamta duoda. O čia iš kito galo, kur piliakalnis, tenai dar nukrito didelių šakų.
džiaugiuosi, kad mano cukriniai klevai išgyveno puikiai be žalojimo. O šį ateinančią sezoną, tai čia aš daugiau sodinsiu augalus. Čia geresnė žemė, visos geros medžiagos nusileidžia iš tos pusės šičia. Tai, kažkokios terasos ar ką paruošiu čia ir bus matyt. Va ką turiu, radau geltonpinčių nuo praeitų metų. Tai dabar kaip pats pietos laikas. Va kur apsistojęs Musninkuose. Senosios močiutės name, va virtuvė. Labai prieinama su malkom. Ir šildosi visą namą. Buvo šalta vakar, kai atvykau, vos 8 laipsniai. Ir matėsi mano garai eidamas miegot, o dabar jau pasiekė kokį 20 laipsnių. Normaliai šilęs, tai turėtų būti šilta šį vakarą. O būdamas žemėje, aš radau mano graikinius riešutus. Jie iš daržo šito namo. Tai aš jas bandysiu pasodinti. O kitaip pastarojo metu susitikau su tokio Jono vienuolio, kuris man davė naujai pergalvoti, kaip aš mano namą darysiu. Tai jis davė idėjas, kaip su velėna galima stogą, bet aš jaučiuosi dabar, aš per giliai šitam procese. O kitaip galvosiu, kaip darant pečių. Jis čia piešė savo pečių, kaip namui įvesti orą iš lauko ir kad sušilto ir šildydamas šiltas oras įeitų į pečių, kad geriau degtų. Tai mane labai įkvėpė. Aš pradėjau planuoti, žaisti, kaip atrodytų namas. Jis patarė, kad virtuvė būtų atskiram kambaryje nuo visko kito, nes nuo visų dūmų ar drėgmės viską tai įtakoja. Tačiau aš pagalvojau, kad čia būtų virtuvės pusė. Tai čia kaip įsivaizduoju dabar naujesnė versija namo, kad šita pusė būtų čia saulė, link šitoj pusėj. Ir čia būtų ir laiptas į viršų, ir toks Kuznecovo pečius, kuris ir tuo pačiu būtų kaip maistą paruošti. Panašu kaip šičia galima paruošti. Čia kaip įsivaizduoju, jeigu žiūrint iš šitos pusės žemyn, tai šitas vaizdas. Čia įsivaizduoju dabar būtų koks stalas, nebūtų rocket stove, bet būtų pečius, kur atidarai duris ir įkiši. Ir šičia būtų krauklė, tai už šičia. O kitoj pusėj įsivaizduoju, kad čia būtų ir pečius, ir tokie siauri laiptai, ir gal net kažkokia įlendimo sėdynė, kur žiemą labai šilta ir patogu būtų su padaškom. O eidamas į viršų, lova. Tai čia kitas vaizdas to pačio, kad orkaitė pečius, stalas, krauklė čia ir čia būtų koks nors kitas valgymo stalas. Bet irgi pridedu šitą naują kambariuką, kur nurengti, kabinti rūbus, kai šlapės įeinu, ir kad ant viršaus būtų koks balkonas. Tai pradedu įsivaizduoti, kaip atrodytų iš lauko. Tai durys išeitų ir šitie du laikytų, o klausimas, ar durys tilptų kaip nors per to užeit ant balkono, ar būtų kažkokio mažo žmogaus durys. Ir panelės, gal net kažkokie langai, kurie gal tilptų.
Ir čia angliškai galvoju, kokių ieškau konsultanto, tai Anglijoje radau du, kurie man pakonsultuos. Tai sugalvoju temas, apie ką reikia pagalvoti. Aš bijau, kad aš pamirštu kažką. Nu, ne kad bijau, daug laiko praleidžiu galvojant, kur man dėmesį reikia dėti ruošiant, statant šitą namą. Tai dalis, kodėl aš čia į Musninkus atvykau, kad gal paieškoti, iš kur gauti rastų eglių. Nes tų greičiausia reikės, bet kokių dar papildomų dalykų man reikia iš anksto paruošti, kaip jeigu orą įtrauksiu į pečių iš lauko, tai reikia paruošti trūbas iš anksto prieš statant sienas ir prieš užbaigiant pamatus. Tai ir gali man būt, kad reikės kažkiek iškasti iš tų pamatų, kurių praeitą metą aš sukasiau. Tai prieš per vėlų bandau užrišti galus. Tai va, grįžau žemėje. Grįžtu prie darbų po pirmą kartą šį metą. Padariau čia takelį, patraukiau šakas. O dabar liko darbas išvalyti šitą visą makalynę, kas atsitiko šitos palapinės. Pargruvo nuo sniego, buvo avižų viduje, pelės pagavo, net ir biškį paplėš šitos plastikos. Tai šitą pernaudosiu kam nors kitam. Galvoju, čia galėsiu pasiūti šitą, pataisyti ir panaudoti kažką prieš nuo lietaus, iki kol kiti brezentai ateis. Radau, kas čia nulūžo. Čia matyt per daug svorio. Va, kur bus statybos. Tuoj pat jau galėsiu vėl čia pradėti. Ar čia galėsi vaizduoti, aš įsidėčiau į šitą kampą, kol čia pečius kepa. Ir čia būtų koks langas. Ir klausimas tada, ar čia įtilpčiau kokias stačius laiptus užlipti į antrą aukštą, kuris čia aukščiau būtų. Ir toks būtų labai mažytis namukas. Įdomus pastebėjimai, kad viskas svogūnų šeimoj. Tai išauga, kol viską kitą valgė. Čia kakučių man paliko, ačiū už dovanas. O, geras. Tai visas pupas suėdė. Tai čia daug ką žemėje matau pavalgę, tai džiaugiuosi, kad galėjau atiduoti gamtai kažkiek. Įdomu, kaip daug ten medžių aplūžinėjo, o šitie medžiai, kurie tiesiai į viršų eina, tai jiems kaip ir niekas. Kiek čia daug ir senai nukritusių medžių ir visai nemažai šviežiai nukritusių eglių. Čia mažesnis benaudojimas, kur nors stogui. Daug čia nukritusių nėra taip toli, arčiau Rygodo. O čia eglės pradeda grybėti, nemanau jos tebe geros nors. O čia visai šalia Niolės jau yra keletą. Va, dar šviežios medienos tikrai panaudočiau ne šitos mažesnius gabaliukus. Bet atrodo, man dar reikės storesnių rastų. Rast kur nors. O čia šalia gatvės, tai visai jau tinkamas. Čia masyvinis, tai daugiau negu tinkamas. Šiandien biškį saulės yra. Esu šiltnamyje ir galvoju, prie ko čia dirbti. Aš vakar pažiūrėjau, iš maisto turiu dar. Pažiūrėjau per mišką, kur čia aplinkui yra nukritusių eglių, kad su kamino pakalbėti. Bet matau, kad tiek iškritusių dar nėra pakankamai pastatyti namo. Tai man klausimas dabar, kur rasti eglių per čia aplinkui. Man geriau rasti, negu kad vežtų iš kokio Panevėžio arba Kauno, kai eglės čia visur auga.
Tai reikia pasigilinti. O kitaip atsirado dabar kitas mąstymas aplink pečių. Vienas suvokimas pastaruoju metu yra, kad man galbūt nebloga idėja išmokti pataisyti šitą pečių, kurį aš ne iki galo padariau prieš išvažiuojant į Ispaniją praeitą žiemą. Man duoda mintys, kaip čia patvarkyti, kur daugiausia problemų turėjau. Tai buvo su laikymo, kad degto. Ir sunku, kad pasiektų tą dvigubą degimą, angliškai double combustion, kuris vyksta, kad efektyviau degintų visą medieną, nes jaučiuos kažkas ne iki galo taip. Ir, čia patogiau padarysiu savo. Antraip tai naudinga, nes aš išmokau apie tokį Kuznecovo pečių. Yra toks pečius dirba skirtingų būdų negu šitas raketinis pečius, bet abudu pasiekia tą dvigubą deginimą. Ir tai aš galvoju daugiau tokį namą pastatyti. Tačiau aš galvoju, man pat ir reikia biškį praktikos geriau suprasti, kaip ugnis veikia, kaip jį būtų galima naudoti ir kaip laiptus, ir kaip krosnį, ant kurio maistą gaminti. Ir jeigu įmanoma įkišti tokį patogią erdvę sėdėjimo vietą, kuri šildytųsi per žiemą ir sėdėjimo vietos duotų namui. Tai prieš tą darant galvoju gerai pataisyti šitą pečių daugiau iki galo, kad giliau galėtų išmokti visą tai, kas bus susiję. Tačiau jei kas dar irgi dominasi ir ieško galimybių pažaisti su pečiais, aš žemės turiu ir galimybių turiu, o tik laiko neturiu tam skirti pilno laiko, o įsivaizduoju, daug kas irgi galėtų patirties gauti žaisdami su tuo. Tai jeigu skatina ką nors, tai parašyk man. Va čia pečius, kurį aš prieš 1,5 metų baigiau ir čia gal prieš 2 metus ir biškutį jau pradėjau laužinėti. Jis jau turėjo šitas skylės, jau matyt nuo šalčio pralūžo, bet ir į gerąją, nes aš daugiau mokinuos apie pečius ir supratau, kame šitas labai šūdinai dirbo, kad oro gaudavo pakankamai šviežio oro, tai reikės pagalvoti, kaip iš lauko įtraukti orą ir kad galėtų mediena sukristi į apačią. Tai va kokia konsistencija. Šitą visą vidų, šitos plytos aš sudėjau tik tai su molio, tai niekas daugiau jos nepridešė. Tai čia matosi, kas išsiliko. Čia aš šitą pečių nenaudojau jau 3 mėnesius. Ir va, čia nieks net nelaikosi. Tai matyt, tik tai molis tarp jų, tai trūksta pririšimo. O tai va, aš truputį ištraukiau dalykus. Nors daug darbo, įsivaizduoju, šitą išardęs galėčiau padaryti, kad malkos eitų tiesiai į šitą kryptį. Kad per šoną įeitų. Ir kad jeigu čia pagilinčiau ir skylę dar žemiau padaryčiau į trūbą ar kažką iki lauko, tai trauktų šviežo oro. Ir klausimas padaryti, kaip čia padaryti, kad patogu būtų išvalyti, nes jis labai daug čia susikaupė. Tai grįžtu čia žemėje jau 3 dieną šiandien ir toks klausimas, ką galiu tebe daryti. Čia visur sniegas ir pastebiu, kokia betvarkė gaunasi, kai paliekia bet kokią plastiką po saulės ir per žiemą. Daugiau radau, kas sulūžinėja, tai suvokiu dabar, kiek aš prieš plastiką, bet kiek aš pats tik tai per savo vartojimą ir stengimą, kiek aš vis tiek čia atnešu ir vartoju ir gadinu. Tai, kažką žinot, išmokt ateičiai. O kitaip čia aš baiginėjau šiandienai
biškutį čia išardžiau ir jau bus, galėsiu toliau pavalysiu ir toliau pagalvosiu. Ir čia aš dėliojau visus gabalus. Tai reikės patobulinti kokį santykį tarp smėlio ir molio, kad geresnį mišinį gauti. O dabar man irgi smagus projektas, tai kai takai keičiasi staigiai, kai nulūžta šakos, tai jau 3 metus mokinuos žaisti, pririšti šakas, vietoj jas nupjauti ir galėt formuoti gražesnius praėjimus. Ir čia nors nulūžusi šaka, neaišku ar numirus, tai jeigu pragyvens, tai čia galėtų įdomu būti. Toliau man iššūkis ruoštis namų statyboje, kadangi aš šito dar niekada nesudaręs. Ir toks ieško konsultantų ar patirties, ar galėt sužinoti, ar pamiršto kokius etapus. Bet skyrus to yra tas gyvenimo etapas, ką daryti, kai jau žmonės bus savanorių, kaip juos pamaitinti, kaip jie pro kur praeis, tai susidėlioja daug tokių šoninių užsiėmimų. Va, mediena, kurią padengiau, pragyveno nuo praeito rudenio. Tikiuosi galėsiu jos panaudoti toliau. O žiūrėk, koks čia. Kardas beveik, koks luitas. O čia kaime įdomu, ar išdygs mano svogūnai, kuriuos pasėjau čia ir ten. Įdomu, kai ten viršui daug mažiau sniego negu čia. Arčiau grovio. Čia dar tik pradeda pamažu ištirpti. Kitaip dabar aš paskutinę valandą takus tvarkau. Aš visur perėjau. Čia pastumiau numirusias šakas. Ir čia šituos vynioju. Galvoju, ko dar jie maži. Bandyt kiekvieną šaką iš tako. Kad jeigu augs, tai tegu bandyčiau, kad augtų nuo tako. Ir čia taip pat, visur, kad būtų galima galvos nedaužyti, tai čia dabar šitą pririšo. Ir bus viskas. Tai va, visur čia padariau praėjimus. Dabar galiu iki darbo vietos nueiti visų tako. Biškį po biškį, o rytoj šakas rinksim. Va, aš įvairiai šiandien padarbojau. Čia aš dar pasėjau grikinių riešutų. Aš jas nelikau drėgnai per žiemą, tai gali būti klaida, žinote, kitiems metams, kad kai nurinki sėklas nuo medžio, tai svarbu sužinoti, kaip laikytas sėklas. Nes jeigu jos turi būti drėgnos, kaip kai kurie riešutai, ir jie išdžiūna, tai jie neišdygs ir tu visą tą sezoną pamesi. Pamiršau mano kamerą. Turiu telefoną, tai galvosiu čia biškį patvarkyti, paruošti, kad čia oras kaip nors galėtų ateiti iš lauko ir šitą erdvę atlaisvinsiu savo, kad daugiau čia turėčiau priėjimui. O va pažanga, aš apatinės plytas irgi išėmiau, tai aš dabar bandysiu, kad oras ateitų iš lauko, aš tą įsmeigsiu ir kad susitiktų oras galėtų iš lauko ateiti ir čia padėsiu akmenių, kad palaikytų šitos žeminės plytas. Ir noriu, kad oras galėtų pro šičia išeitų. Ir pažiūrėsim, kaip toliau. Čia ką atsinešiau savo kopūstų su sėklom. Ir asmeniškai šnekant apie dietą pastaruoju metu. Tai aš kokias 2 savaitės jau valgau šitą maistą, labai mažiau angliavandenių, nors ateina kartais, kad duona būna aplinkoje ir naminė, tai pasiskaniauju. Bet pastaruoju metu šią savaitę musninkuose šitą valgau ir tada pastebiu, aš vis tiek nepasisotinu, taip pat kaip šitas maistas prieš 2 savaitės mane pasotino.
Tai aš žuvies irgi valgiau atvažiuodamas čia sekmadienį, bet vis tiek rytais valgau riešutus su medum ir valandą laužiau tos kepalus ir valgau su medum. Sunku gauti tą pasisotinimo jausmą. Vakar šūdišką maistą užsisakiau iš vegetariško kebabo, tai aišku, nieko gero kūnui, bet jaučiaus kažkiek sotesnis po to, tai kažkokių medžiagų dabar įsivaizduoju man trūksta, tai gal kraujo tyrimus ar ką padarysiu, bet nesinorisi jaustis, kad aš save nuodiju su kažkokio blogo maisto, bet ir norisi galėti pasisotinti ir ne visada galvoti apie maistą, kaip man priklausomybės jausmas pastarojus mėnesius, metus. Va, šiandienos pažanga. Vamzdį gavau, prijungta prie skylės čia. Ir dabar darau taką ir ant viršaus eis plytos ir paliksiu oro į skylę. Ir čia aš baigiu šiandien. Aš galvoju, kaip aš galiu šito sugrąžinti, kad niekaip neturėčiau rūpintis, kad pelenos įkristų po apačią, kadangi aš nenorėsiu turėti išvalyti oro taką. Va, Rygodo namukai, kokioje betvarkėje aš randuosi. Čia mažai vietos yra. Dabar ruošiuos grįžti atgal į žemę, tai 4 kilometrai nuo durų iki durų. Tai klausaus knygą ir grįšiu prie šiltnamio darbo. Nusileidžiu į slėnį. Šaltoka. Toks gal 1 laipsnis. Bus matyt, ką galėsiu daryti šiandien. Nežinau, tai gal piešiu. Tai grįžau čia, biškį pakasiau ir radau, čia kaip ir molis. Čia jis lempasi labai gerai visur, tai įdomu, būtų buvę faina, jei būčiau suradęs molį statant šitą, būtų reikėjo mažiau atvežti, bet vis vien faina žinot, kad daugiau čia molio, jeigu kasu gana giliai yra. Tai, gal teks kažkur žemėje padaryti, kur iškasimą. Va, tik atnešiau daugiau akmenų nuo statybų vietos. Ir čia aš galvoju, kaip dėlioti šitos akmenis, kad kuo daugiau oro būtų praėjimų. Ir kad neįkristų pelinai. Va, pažanga taip tolia. Bandau, kad kuo daugiau oro būtų praėjimui. Tai dabar dėsiu ir plytas, ir mažesnius akmenius, kad jeigu kažkokios mažos pelinų dulkelės bandytų, tai blokuotų. Jeigu replių ir kažką turėčiau, tai galėčiau pasinaudoti šito, bet reikia rasti. O šiandien grįžtu vėl prie savo gaminto maisto. Kas liečia dietą, tai vakar grįžau po darbų ir ėjau į parduotuvę, norėjosi duonos ar kažkokių angliavandenių. Aš tuo dietu taip numetu tas angliavandenius, bet dabar pastebiu, ko nors trūksta, tai grįžęs į Vilnių bandysiu lęšių daugiau ir pupų valgyti, išbandyti, nes kitaip ir duonos glitimas nieko gero ilgą laiką, tai norėčiau atrasti kitą priklausomybę nuo šito, kurio nenoriu dar duoti, jeigu žinau, kad blogai gali būti. Va, grįžtu, padėjau, kad būtų pakankamai vietos. Pažaisiu dabar, gal net ir test run padarysiu. Va, pasirodo, kad net įrankio nereikia. Nors šitą panaudojau šūdiškai, praplėšiau šoną ir tada pasirodo, jeigu jį suki pirmyn atgal, jis nulūžta. Tai pabandysiu padaryti čia atskyrimą. Va, pro šoną praeis kažkiek oro ir čia tinklas, tai galim pradėti žaisti. Va, biški vis tiek dūmina šitas bildas. Bet iš esmės veikia, jeigu nustumiu ugnį visą žemyn.
Jeigu pakilo virš šitą aukštį, tai jau dega į viršų, bet jeigu žemiau būna, tai dega ten, kur turi degti. Tai menas dabar atras, kad nepakiltų ugnis.